Labadiena. Šiandien apibendrinsime skyrių Mes esame kartu. Pamokos tikslas – išsiaiškinti, ką suprato, ką įsidėmėjo, ko išmoko, pakartoti, atsakyti į klausimus. Atsiverskime vadovėlį. Skyriaus apibendrinimas. Baigėme labai svarbu pirmąjį skyrių Mes esame kartu. Apie ką jis? Prisiminkime, ką supratote, ką įsidėmėjote, ko išmokote. Atsakyti klausimus atlik užduotis. Būkite atidus. Ar jau pažįsti savo klasės draugus? Atsakymus pažymė. Jeigu pažįsti, tai ne visus arba nepažįsti. Ar visų klasės draugų vardus prisimeni? Pagalvok ir pažymė. Nubraižyk pratybų sąsiuvinyje savo klasės planą. Pažymė klasės plane savo suolą. Kaip manai, ko vaikai eina į mokyklą? Teisingus atsakymus pažymėk. Šokti, dūkti, piešti, dainuoti, pažinti, skaičiuoti, rašyti, draugauti, sportuoti. Gerai pagalvokite ir pažymėkite visus tinkančius atsakymus savo nuomonę. Kaip manai, kur, kada reikia laikytis taisyklių? Gatvėje, kelyje, kokių? Mokykloje, kokių taisyklių reikia mokykloje laikytis? Žaidžiant, namie. Kaip manai, kokių taisyklių būtina laikytis kelyje į mokyklą? Ar tai žaidimų taisyklės? Klasės taisyklės, kelių eismo taisyklės ar švaros taisyklės. Kurias taisyklės čia išvardintų reikia laikytis kelyje į mokyklą? Aišku, kelių eismo taisyklių reikia laikytis. O dabar atsiverskite pratybų sąsiuvinuką ir ten atlikite užduotėles.